Kempingo svečias. So it will go from just a moment. So it will go from Miva. Yeah. At 14:36. Labas rytas. Esu vis dar kempinge, vis dar šitai svetainiai. Prie kompiuterio, prie autobusų tarkaraščio, pasiskambinau ką tik į informaciją. Taip ir žinojau ir radau viską, ko man reikia, bet dar norėjau pasitikslinti. Tai 2:36 bus autobusas nuo čia, kur jau aš esu, iki čianai. Ir tada bus persėdimas nuo čianai iki kito miestuko, iki kurio man reikia, nes šioje dalyje aš praktiškai neturiu objektų su dviračiu. Kitas dalykas yra kaip ir žema ir pavojingas oras, tai tiesiog pravažiuosiu tą dalį autobusu ir trečias dalykas, nebėra tiek daug laiko. O pietuose objektų dar yra, kuriuos reikia pamatyti. Tai va, tai nusprendžiau, kad sėdu į autobusą šiandien ir atrodo 6 valandas viskas bus. Maždaug, nu, tai visą dieną praktiškai gausiu su tokio važiavimo. Ir atsidursiu pietuose, kur bus padaresnės oro sąlygos ir panašiai. Toks mano rytas su nuo skambučio. Ir dar sakė būtinai, kad informuočiau vairuotą, kad bus persėdimas, kadangi ten būna vėlavimai ir panašiai, tai kad dėl visakojo, kad palauktų. Tai irgi taip gerai, kad informavo. Tai va, tai jo, reiks pasižiūrėti, kaip čia viskas šiandien bus. Na, tokia ramesnė, paprastesnė diena. Tai va. Nu, viskas, laikas palikti šitą pelių landinę. Tai va, buvo irgi šiek tiek žmonių, šiaip gera vieta. Valia. Kiek sniego. Visur. Varysim dabar iki miestuko, čia gal 2 kilometrai. Ir kavos. Dar turiu 2 valandas iki autobuso. Tai tikiuosi, jis atvažiuos, paims mane ir važiuosim toliau. Tai va. O kaip šiandien gražiai matosi apylinkės jau snieguotas kalnų viršūnės. Stabdžiai nereikia, prišalo. Trasikai. Va, tenai, kur autobuso ženklas yra. O, tavai turi atvažiuoti mano autobusas, dar net kartelį paklausiau parduotuvės darbuotojas, ar tikrai? Sako, jo, tikrai, tai laukiam dabar. O žmonės su sniego kastuvais eina atkast mašinas ratus, va. Nu, kol kas autobusas vėluoja, jau vėluoja pusvalandį, daugiau net. Ir dar sakė, vėluos dar 30 minučių. Tai praktiškai klausimas, ar aš tik tai šiandien nenusigausiu tik iki kito sekančio miestelio. Ir toliau turbūt tik tai rytoj. Nu va, atvarė autobusas. Žodžiu, baikas pritvirtintas, neaišku kaip, net nepaėmė mano tų dviejų dar sutvirtint. Važiavome iki kito miestuko, sako vairuotojas nelauks, tai tikriausiai jame teks likti. Matysiu. Nu, bent kažkiek pasistumsiu į priekį šiandien. 23 eurų nusigauti iki kito miestelio. Продолжение следует...
viskas, atvažiavau aš dabar į tą šiauriausią beveik miestuką. Didesnis jisai, toksai va kalnai prieš akis, autobuso nėra. Arba į kempingą, arba varį tranzuot. Jau vakarėjo, labai greit laikas eina, tai gavau nemokamai kavos, tiksliau karštos kakavos, nes ant dviračio šiaip labai labai visi sveikina, rodo liuksus, pagarbą išties, fotografuoja, filmuoja, klausinėja visko, tai tas labai fainai. Kaip rogė sežė. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Vieną akimirką gal kažkas sustos, kas varo. We are going to here, the Tretla. Kare? To... Jedna. We are going to Siklu further. Ai, here? Yeah. Akurer is... we are here, here. Yes, and we are going here, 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 and to Siklu further. Yeah. Yes, oh yeah. Thank you. Okay. Yeah. Thank you. Okay. Bye. Nu va, pirmieji sustojo, bet važiuoja ne į tą pusę. Too late for me and I'm trying to do something today, you know? I mean, I don't know how I could help. I could maybe like, because I'm not going that way, but if I just pull you somewhere where you can maybe stomp someone like outside the town or something. Thank you, bye. Nu va, antras, tiesą pasakius, jau šiek tiek per vėl iš ties, nes iki mano miesto, kur aš norėčiau, tai yra apie 200-300 km. Tai man tą atstumą reikia nuvažiuoti su mašina arba autobusu ir dabar jau šiek tiek per vėl 7, tai aš būsiu tą naktį, ten mažesnis miestas bus sudėtinga ir su nakvynio, čia yra kempingas. Tai tikriausiai, kad... važiuoju aš į tą kempingą, pernakuosiu tenai ir rytoj iš ryto pasižiūrėt šitą kaip ir miestuką, miestą ir tada rytoj autobusą ir tada su autobusu jau ten, kur man jau reikia. Ne, bet tiek daug ir dienų liko tame esmė, tai va. Atvažiavau į labai fainą kempingą ant kalno papėdės. Žito šito turėtų būti smagus vaizdeliai, nes dabar jau matas čia, bet aišku, tamsu. 15 eurų. Pastatysios palapinę, išsimegoti, nes pavargau. Tai va, tai šiandien tokia paprastesnė diena. Realiai reikia išvažiuoti iš šito šiaurinės dalies, kol čia visiška žema, tol aš praktiškai su dviračiu nieko negaliu daryti, tą aš žinojau. Tai toks buvo planas dasigauti iki čia, pasižiūrėti, kaip čia viskas yra. Ir tada su autobusu pajudėti link Reikjaviko pusės. Galbūt tik vienas dalykas, nesitikėjau, kad bus labai stiprus vėjas tarp kalnų. Tai va, bet kad kalnuota, kad sniego bus, tai tikrai žinojau šio laikotarpiu, tai va, tai tiesiog savo keliu išbandymą būti tokioj temperatūrai, nes dabar, pavyzdžiui, yra minus 8, nakvoti lauke ir panašiai. Tai va, atstumo irgi visos kelionės jau yra tikrai daug, 1300, daugiau man atrodo net, tai... Aišku, rytoj vasėsiu autobusą, gausis maždaug autobusu 200-300 km pravažiuot ir atsidursiu netoli jau Reikjaviko ir datesiu, kaip ir užbaigsiu kelionę ten, nes ne per daugiausiai dienų liko, liks 2 dienas ir tada jau Reikjavikas. Tai aišku, nėra džiuginančios naujienos, kad vieno nacionalinio parko keliai kol kas yra uždaryti, kurį ketinau ir tikrai ten gražu, bet... Aišku, jau ir toks sezonas, kad nebe vasara, tai va, bet nieko baisaus,
tų objektų pilna ir taip, graži šalis, ta prasme, ne tik ir viduje, bet ir aplinkui galima tikrai daug ką pamatyti, tai viskas kaip ir gerai. Tai va, tai tokia paprastesnė dienelė, ir to irgi bus panašiai, ir to pamatysiu šito miestelio, kur dabar esu, miestą, nes tikrai didelis šis miestas, apsuptas kalnų, labiau gal paturistausiu pirmą kartą tikriausiai šioje kelionėje, taip po miestą, taip jau gaunasi. Išbandžiau tanzavimą irgi pirmą kartą, visai norėjau tiesiog pasibandyti, pasižiūrėti tiesiog, ar stoja mašinas ar ne, kai tu esi ant dviračio. Tai va, tokios daug pirmų kartų šioje kelionėje, bet tas labai džiugina išties, daug patirties visokios ir tikrai daug naudingos, tokios daug naudingų dalykų. Tai va, tai einu statytis palapinę ir susitiksim rytoj. Iki. Šitam kempinge tenai viršui yra čiužiniai, irgi siūlė, bet sakau, aš noriu laukę likti. Tai va, bet šiaip va, dar ką norėjau pasakyti, tai kad... Sorry. ką dar norėjau pasakyti, kad... Kad Islandijoje labai daug kempingų išties, kur tu važiuoji, aišku, būna tų atstumų, kad nėra nieko, bet pasirinkimo tikrai yra, taip pasiplanuojant, tai tikrai rasi savo vietą, nėra jie brangus, nes va dabar pasižiūrėjau dėl įdomumo, kiek va šitą miestelį kainuotų viešbutukas, ar bent kaip hostelis, toks paprastesnis variantas, tai žinokit, 100 eurų, tai kur 15 eurų ir kur 100 eurų, tai... Tai va, tai šiandien bus, jo, minus 8, pažiūrėsim, kaip išmiegosim, bet su visai tikrai irgi išvargus, tai manau, kad miegosiu vis tiek gerai, tai va, tik susirastėta, kad mažiau vėjo būtų išties, ir šito garso nebūtų. Pastačiau palapinę, 9 valandas vakarą, galima bus eit miegoti. Tai čia fainai tas, kad čia nepučia dabar vėjas ir nesninga, nes 4 km miestas ir snygo ir vos nepuga ir vėjas buvo, tai va, tai čia smagiai dabar tikrai, tai va, reikia pamiegot ir viskas.